Raganėlė čia tau, raganėlės kerai, ačiū tau, kurios vardo nežinau. Tik raganėlė tve. Šiam pasauly gyvena mažas žmogutis. Nesuprasi, kas ji, iš kur atkeliavo tokia. Paslaptinga, kerinti lyg naktinis mėnulis. Švytinti mistika gaubia mergų įžėlę nakčia. Kas ji tokia, tik šešėlis ar pasaka gyva? Akise jos spindi magija keista ir tyra. Kerintis balsas, kerėjimo žodeliai. Tirpsta pasaulis nuo jos švelnaus garso. Ji raganėlė, kurios burtai ir kerai dovanoja nuostabę nuotaiką be jokio vargo. Kerintis balsas, svaiginantis ritmas, šalia jos išnyksta visas kasdienis pyktis. Bet va, kerinčią nosytę vos tik pakreipęs, burtai pasikeičia. Pabunda tamsos gale, virsta į staigą klastingą gyvatėlę. Ir kirtis negailestingas įkando į linciui paslapčia. Dantukų žymės gilios, lašeliai kraujuoja. Ir juodas šešėlis virš jo jau plevena graso. Lincio venomis teka karšti nuodai, gęsta jo akis, silpsta jaunatviška jėga. Raganėlė išsigandus, ką padarė jos kerai, puola gelbėti Lincį iš mirtinų nuodų spąstų dabar. Maldauja žvaigždžių, kužda burtus ir verkia, bet Lincio širdį lėtai jau pasiekia nuodai. Laikas sustoja, tamsa jį užmerkia, kovoja magija ir mirtis. Kas laimės ar žinai? Kas bus, kai tamsa pasitrauks, ar išauš jam rytas? Jei pramerks jis akis, kokią šviesą jis palies. Kokiu ritmu jo širdutė krūtiniai vėl plaks? Ar tai meilės ritmu atgimus iš naujo? Ar mirties šaltų ritmu jis amžiams užmigs? Meilė ar mirtis? Kažkoks pilietis Lincis, dabar suleisk nuodus, užmigti amžinai.